Geriausias jo bandymas 68 metrai 36 centimetrai. Būtent penktuoju bandymu jis tiek nusviedė ir po to girdėjome jo tiradą nepasitenkinimo bendraujant su tribūnoje sėdinčiu treneriu. Tik faktiškai arti geriausią savo sezoną nusviedęs diską ir kažką panašaus bando atlikti dabar Malachovskis, tačiau ne, trūksta Lenkijos sportininkui. Pripažįsta šį kartą Londono olimpinių žaidynių bronzos medalininkas, 2007 metų pasaulio čempionas ir Pekino olimpinių žaidynių čempionas. Praėjusime pasaulio čempionate, Kanteris buvo antras prieš dvejus metus, būtent pralaimėjęs ten Hartingui. Jeigu nenusvies netoli 70 metrų, net nepanašu ir viskas, baigėsi disko metikų varžybos. Net neprireikė faktiškai Robertui Hartingui paskutiniojo bandymo. Vokietis trečią kartą iš eilės tampa pasaulio čempionu. Viskas prasidėjo Berlyne 2009 metais. Po to savo sėkmę pakartojo Robertas Hartingas po dviejų metų Pietų Korėjoje. Ir dabar Maskvoje trečioji iš eilės pergalė. Ir prie to dar pridėkime olimpinio čempiono titulą iškovotą pernai metais Londone. Na, galbūt pamatysime Roberto Hartingo šou. Olimpinėse žaidynėse po pergalės jis sudraskė savo marškinėlius, nubėgo iš karto į tribunas. O dar šį kartą ir pademonstruoja neblogą metimą. Įstikinimas savo pergalę, žinojimas, jog jau yra esi laimėjęs, atrodo, pridėjo, jeigu Robertui Hartingui. Gan tolimas metimas, tačiau jis jau nieko nepakeis, jeigu kalbėsime apie įsidėstimą po galutinėje įskaitoje. Taigi, Robertas Hartingas, 29 metų vokietis, trečią kartą iš eilės tampa pasaulio čempionu.